Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė, kas jūsų laukia per užmanytą laikotarpį. Laikotarpį užmanykite patys, taip kortų skaitimas taps individualesnis ir asmeniškesnis. Kai kiekvienas užmanysite savo laikotarpį, tie laikotarpiai bus skirtingi. Beje, ir video yra žiūrimas skirtingų laikų. Jis aktualus visada, kada jūs jį suradote, atsidarėte ir žiūrite. Nesvarbu, kada jis patalpintas mano YouTube kanale Taro Akys. Beje, seniai jau nepriminiau, kad norint užsirašyti individualiai konsultaciją, reikia rašyti asmeniškai. Beje, vietų visada turiu ne anksčiau kaip po 2 savaičių, kartais ir po 3. Taip kad laikausi eilės nestumdau ir tuoj pat, čia jums už 5 minučių, tik su manim susisiekus, prognozės tikrai nedarysiu. Tam yra visada planavimas, laiko intervalai, kiti kantrus klientai laukia eilėje, taip kad kiekvienam taisyklės vienodos. Visiems taisyklės vienodos. O informacija, kaip su manim susisiekti, visur rasite po kiekvienu video. Ir elektroninis paštas, ir Messenger, tai yra Facebook, ir Instagram, ir netgi TikTok mane galite rasti Taro Akys. O dabar žiūrime, jau turbūt, kol info paskelbiau, jūs sugalvojate laiko intervalą. Ir jūs matyt, užmanėte, kažkokią tai šansų norite per tą laikotarpį, kurį užgalvojate. Kažko norite, apie kažką svajojate, kažko laukiate. Turite kažkokį norą svajonę, turite vilčių. Taigi žiūrėkime, kas jūsų laukia per užmanytą laikotarpį. Pirmiausia, per užmanytą laikotarpį nebūsite rami. Nebūsite rami, nes į galvą lys įvairiausios mintys. Ir jums bus sunku kovoti su tomis mintimis. Iš tikrųjų, realybėje nebus nieko tokio blogo, dėl ko reikėtų nerimauti. Arba visko prisigalvoti, bet jūs prisigalvosite. Galbūt jūs kankins pavydo jausmas, kažkoks tai nerimas, sunku bus miegoti, miegosit neramiai arba iš vis nesimiegos arba sapnuosis košmarai. Kitaip tariant, jūs nesusitarsite su savo protu ir mintimis, galbūt nesiderins jausmai ir mintis ir todėl bus tokia vidinė kova pas jūs. Mėginsite nugalėti neramias mintis, kurios gims jums lygioj vietoj. Beveik be priežasties. Ir tai yra gerai, nes realybėje nieko tokio blogo nevyks per tą laikotarpį, bet jūs savaime busit nerami, prisigalvosit pati. Dabar dėl ko? Na, žiūrėkite, dėl savo statuso, dėl grožio, dėl išvaizdos, dėl svorio, dėl meilės, dėl šeimos, dėl vaikų, dėl nėštumo, dėl žmonos vaidmens, dėl sužadėtuvių žiedo, dėl gyvenimo kartu, dėl savo autoriteto ir taip toliau. Viskas, kas eina į žodį moteris arba mama, tai va dėl tų visų dalykų, kadangi kortų skaitimas čia yra bendras, tai kiekviena prisigalvosite savų dalykų. O gal kai kuriai neduos ramybės kažkokia tai įtakinga moteris. Pavyzdžiui, jūsų mama, Anyta, močiutė, teta, vyresnė sesuo, o gal net vadovė, darbe vadovė. Gali būti ir taip. Tai va toks tas laikotarpis, kai jūs neramiai gyvensite dėl kažkokios įtakingos moters, arba tiesiog pati dėl savęs ir savo moteriškumo arba motiniškų pareigų prisigalvosite visokiausių neramių minčių. Toliau, kas vyks jūsų gyvenime? Žinot, gerai, kad jūsų gyvenime jūs pati sau galėsite reguliuoti pinigus. Kiek jums finansų išleisti,
kiek taupyti, ką pirkti, ko nepirkti, ko atidėti, paskolą imti, neimti, pirkti, parduoti ir taip toliau. Bet yra įspėjimas, kad gali aplink sukinėtis žmonės ir norėti sudaryti su jumis finansinius sandėrius, kurie jums nėra labai naudingi. Todėl sudarant kiekvieną finansinį sandėrį ar finansinę sutartį per šitą užmanytą jūsų laikotarpį, turite labai atidžiai pasiskaityti net ir šriftą mažosiomis raidėmis. Sutartis atrodys daug gražesnė, negu jinai paskui, kai ją reikės į realybę, realizuoti ją, arba po to naudotis kažkokiu tai daiktu, preke, paskolą, sutartį vykdyti ir taip toliau. Taip, kad tokį įspėjimą gauti, atrodys, kad sutartis yra sėkminga, jinai bus iš dalies sėkminga, bet ne taip 100% skaniai ir saldžiai gausis iš tikrųjų, kaip jinai buvo reprezentuota. Pavyzdžiui, pirkit tą, užsisakykit tą, pasirašykit ant to, bus taip nuostabu, taip yra, ne 100% taip te bus. Kas dar jūsų laukia, žiūrime toliau. Dabar žiūrėkite, artimoje labai aplinkoje, ar tai taip tarp jūsų draugų, bendradarbių, o galbūt net giminės ar šeimos narių, bus kažkokia tai apatija. Galbūt jūs jų nelabai norėsite girdėti, ką jie siūlo, ar ką jie nori, ko jie reikalauja. Gali būti, kad jie jūsų negirdės, jūs kažko prašysit, siūlysit, norėsit pasikalbėti, norėsit išsiaiškinti, tačiau jie jūsų nenorės išgirsti. Ir dėl to nuotaika bus pakankamai melancholiška, liūdnoka, nors vėlgi. Su pirma korta tenai, kur dėjome, susišaukė va šita ir rodo, kad vis dėlto labiau reikėtų jums atkreipti dėmesį į savo vidinį pasaulį, į emocinę būseną, į emocinę psichologinę būseną, todėl kad netgi toje trečioje kortoje su jūsų aplinkiniais nieko tokio blogo jau nevyks ir nenutiks ir nieko blogo tokio jau jie nedarys ir jų elgesyje nieko tokio blogo nebus, bet jūs mėginsite tai dramatizuoti. Na, dar kartą jūs įspėjimas atkreipti dėmesį į savo elgesį. Gal jūs mėginsite per tą laikotarpį labai gailėti savęs, žinote, iš tikrųjų jums nebus taip blogai, kaip jūs norėsite pademonstruoti. Jūsų namuose vienokiu ar kitokiu būdu dalyvaus, gyvens, lankysis vyriškis. Galbūt jūs lankysitės jo namuose. Per jūsų užmanytą laikotarpį namuose įtaką darys vyriškis. Koks vyriškis, kiekvienai skirtingai, ar jūsų vyras, ar draugas, ar sugyventinis, gal užeinantis kaimynas, o gal vat namo ar buto savininkas, o gal tai jūsų tėvas, kurio bute gyvenate ir taip toliau. Tai vat atkreipiu dėmesį, kad įtaką darys vyriškis namuose ir kažkokia tai nustatyta tvarka ir reikalavimai. Ir namuose tas vyriškis, kuris darys įtaką, nebus labai sąžiningas. Jisai labai norės atrodyti, kad jisai yra griežtas ir tvarkingas, kad jisai yra sąžiningas, kad jisai laikosi įstatymų, kad jis pateikia teisingus reikalavimus ir netgi mėgins argumentuoti ir jums įrodinėti, kad neva jisai yra labai teisus, nors iš tikrųjų jisai jumis manipuliuos, mėgins jūs išnaudoti ir jumis pasinaudoti, dėvės kaukę ir tokį prieš jūs lyg spektaklį vaidins. Todėl reikėtų pagalvoti, koks tai galėtų būti vyriškis, susijęs su jūsų namais, su jūsų gyvenamuoju plotu, su jūsų nekilnojamuoju turtu, su jūsų buitimi. Tai va, koks tai vyriškis, kuris taip su jumis elgesi. Atkreipkite dėmesį, ypatingo dėmesį į jo elgesį. Arba tai gali būti geriausiu atveju be galo aistringas vyriškis, kuris labai daug dažnai ir, sakykime, intensyviai ir ir norėdamas įvairovių skatins jūs turėti su juo intimų gyvenimą.
Toliau žiūrėsiu, kasgi dar per šitą užmanytą laikotarpį jūsų laukia. Per šitą užmanytą laikotarpį jūsų laukia kažkokie tai svarbus meilės reikalai. Galbūt nebereikalo jūsų namuose šitas vyriškis ir atsiranda. Ir labai aistringas vyriškis, su kuriuo aistros atrodo, tai čia nesibaigiančios bus per šitą laikotarpį. Kitaip tariant, amūro strėlė pasieks jūsų širdį. Pasimatymas bus, susitikimas bus, intimus santykiai bus, kvietimai bus, žinutės ir taip toliau. Taigi meilės fronte kažkas tai vyks tikrai. O sveikata. Tai žinote, nežinau, ar aktyvus seksualinis gyvenimas, ar jūsų įtampa ir nervingumas gali apgadinti jums fizinę sveikatą. Fizinę ir su tuo aišku susijusi ir psichinė mūsų sveikata būna. Juk vienas be kito neegzistuoja. Jeigu daug nervinsitės, tai paveiks fizinę sveikatą. Jeigu fizinė sveikata nuolat bloga, tada ir nuotaikos nuolat nėra ir nuolat veikia, tai mūsų ir psichinė sveikata. Tai taip ir jums atsitiks. Todėl reikia labai ieškoti balanso sveikatoje per šitą laikotarpį, tiek fizinėje, tiek psichologinėje. Atrodo, kad čia asmeninis gyvenimas pas jūs virte virs. Bet nuo to kentės sveikata. Galbūt ta pirmoji korta ir buvo labai teisinga, kad jums kažkoks tai pavydas bus, gal tai nauja meilė, gal po to galvosite, ar jisai tikrai mane myli, ar jisai man ištikimas, kur jisai, kodėl neskambina, su kuo jisai, gal dar su kuo bendrauja, gal dar su buvusiai neišsiskyręs ir taip toliau. Ir žinot, begalės čia visokiausių gali būti variantų. Ir tai yra susijęs su jūsų asmeniniu gyvenimu. Dabar, jeigu tai yra asmeninis gyvenimas jums visai nerūpi, tai tada lygiai tas pats vyksta su vadovais darbe ir galima sakyti, jums gyvenimą tada gadina vadovai ir darbinė aplinka. Bet aš čia labiau žiūriu plačiau, ne tik į darbą, todėl mėginu apriepti ir asmeninį gyvenimą ir darbo reikalus. Tai va, sveikata, ypač atkreipti dėmesį, gali prasidėti nugaros skausmai. Gali būti kažkokie diegliai, galbūt reikės injekcijų, gal reikės susilėsti vitaminų, gal iš viskai kam, žinot, kokia nors nugaros stuburo operacija gali būti reikalinga. Žiūrėkit, kur einat, kaip, kiek, ką nešat, ką keliat, kokią pozą esat, saugokit savo kaulus, kaulelius, saugokit, ypač nugarą. Ką dar kortos norėtų pasakyti, jums papasakoti, kas jūsų laukia? Dabar žiūrėkit, bet kokios sutartys, apie kurias aš jau sakiau, finansinės ypač, įtarimų kelia, o dabar konkrečiai rodo šalia sutarčių, kad kažkokie kiti susitarimai. Tai gali būti, pavyzdžiui, jau sutartys čia nebūtinai finansinės, bet jeigu tos sutartys bus, pavyzdžiui, meilės sutartys, asmeninio gyvenimo susitarimai, tai būkite labai įtari. Jeigu, pavyzdžiui, tas naujai sutiktas jūsų mylimasis, galbūt dar neįsiskyręs, gal besiskiriantis, gal dar nepabaigęs su buvusiaja, gal dar kas nors ir dar kas nors ir dar eilė visokiausių dalykų, ir jisai jums kažką pažada, tai jūs geriau dėl visako. Netikėkit ir netikėkit. Arba tikrinkit. Taip mažiau jums skaudės galvą ir šita nemiga mažiau jūs kamuos. Todėl, kad vyrukas mėgins su jumis susitarti, kuo naudingiau jums ir kuo nutolinti kažkokius tai rimtus dalykus, kuriuos jam reikėtų vykdyti. Todėl rodo gudravimą tam tikrose susitarimuose, sakau, ir santoka tai gali būti, ir verslo partneriai, įsipareigojimai, konkurencija ir taip toliau. Tai va, su susitarimais ir sutartimis ypatingai, va, jau du dalykai, sos. Susitarimai, kad neapgautų jūsų ir sveikatą saugokit. Kol kas viskas atrodo neblogai kitkas. Ką dar po to? Žiūrėkit. Jeigu jūs turite kokį nors buvusįjį arba šiuo metu nesugyvenate su vyriškiu, draugu, vyru, mylimoju, meilužiu, nežinau, kas jis jums. Tai žinokite,
kad su juo bus per tą laikotarpį nemažos problemos ir ekstremalios situacijos, pasikeitimai, transformacija ir taip toliau. Galimai jisai tikrai išeis iš jūsų gyvenimo arba su trenksmu, arba jeigu jūs jau gyvenate skyrybų režimu ir ten su nauju susipažinsit žmogumi. Tai vat šitas išeis su nepasitenkinimu žmogus iš jūsų gyvenimo ir tas, kuris beveik jau nurašytas arba buvusysis gali pasirodyti jūsų gyvenime. Pažiūrėkime. Pagal kitas kortas, sos atsargiai, lygiai taip pat kaip ir su naujais partneriais, taip ir su buvusiaisiais, būkite įtari ir nepasitikėkit, o tikrinkit, ką jisai sako arba žada. Patikrinkim, ką jisai sakys arba žadės. O jisai sakys, koks aš nelaimingas, kaip aš tavęs pasiilgau, kaip aš nemačiau, kokia tu nuostabi moteris, kaip aš noriu atnaujinti santykius ir taip toliau. Arba, štai dar vaikų korta, arba, jeigu turite bendrų vaikų, jisai per vaikus norės susitikti, arba manipuliuos vaikais ir jūs erzins per netgi teisėsaugą. Gali būti ir šitaip. Ką reiktų daryti, kad jį juo nusikratyti arba jį nugesinti? Stengtis kažką pasiūlyti, ką jisai norėtų, maloniai bendrauti ir kiek įmanoma viską slėpti. Slėpkite ypatingai savo asmeninį gyvenimą ir jeigu tai yra nauja jūsų pažintis ar meilė, geriau nuo jos slėpkite, nes jeigu dar, kaip sakoma, netaušusios pėdos yra su buvusiuoju, nauja meilė buvusi jį sugražins atgal su noru jums trukdyti. Todėl paslaptyje laikykite savo asmeninį gyvenimą. Dabar pasikeis kažkoks jūsų matymas dėl darbo. Jūs pradėsite galvoti, ar nereikėtų kelti kvalifikacijos ir jeigu neturite aukštojo išsilavinimo, galvosite, o galbūt reikėtų jį įsigyti. Taigi, permastysite, galbūt mokysitės kalbos, galbūt planuosite vykti į kitą šalį, o galbūt, sakau, kažkokios specialios studijos, mokslai, apmokymai laukia jūsų, kad pagerinti savo finansinę ar karjerinę padėtį. Socialinis statusas jūsų to pasekoje paauks, padidės ir turės visą pagrindą, reiškia, pakelti jūsų reputaciją, socialinį statusą ir siekti ilgalaikių rimtų tikslų jūsų profesinėje veikloje. Tokios tolimesnės socialinės grupės, tolimesni draugai ir viešuma bus tokia, kad reikės jums nuo jos gintis. Jūs atsiginsite visiškai drąsiai ir sėkmingai, tačiau būkite pasiruošę, kad aplinkiniai žmonės jūs puls, apkalbės, norės kažką sužinoti, norės kažką gauti, arba norės pakenkti, arba pavydės jums jūsų sėkmės. Jiems nepavyks jums sutrukdyti. Kartais jums trukdo, žinot, pasiekti savo tikslų, ryštis. Jums trukdo jūsų neapsisprendimas ir per ilgas svarstymas. Tai ir parodo pirmoji korta, kuri rodo, kad daug mastote, mažai darote ir beje prisimastote to, ko nereikia. Geriau vietoj to jau imtumėte, apsispręstumėte ir darytumėte, negu jūs prarandate laiko, nedarydama nieko, daug galvodama, bijodama ir sau gadindama sveikatą. Prie ko aš grįžtu, atkreipiu dėmesio. Jūsų ilgas galvojimas ir neryštingumas veda prie to, kad blogėja jūsų fizinė ir psichologinė sveikata. Todėl jau geriau imti greičiau ir veikti, kas gausis tas, tai bus ir rezultatai greitesni, ir jūsų sveikata ir nuotaika geresnė. Jeigu jums patiko šis video, spauskite patiktuką like
Rašykite komentarai ilgesni negu 7 žodžiai. Tokie komentarai labai vertingi ir padeda palaikyti kanalą. Aš visus komentarus skaitau, esu be galo jums dėkinga. Taip aš jaučiuosi, kad dirbu nebereikalo, kad aš ne viena, kad jūs esate kartu su manim ir laukiate mano video. Man tai be galo malonu. Apkabinu, būkit visi laimingi. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.